įsivaizduokite tokį atvejį, kad tėvai turi vaiką, nuperka vaikui rūbus, vaikas apsirengia tos rūbus, praeina metai ir tėvai reiškia stebi tą vaiką ir tam vaikui tie rūbai nei kiek neankšti. Ir, reiškia, ir ką tėvai galvoja, na, ką jie gali pagalvoti, nu, gerai, nu, ekonomija, taupo rūbus, reiškia, vaikui nereikia kitų rūbų pirkti, bet iš tikrųjų, ką galvoja tėvai tokioje situacijoje yra panikoj, nes tai reiškia, kad vaikas neauga, tai reiškia kažkas labai blogai, nes vaikas turi augt ir jam po metų rūbai turi tapti ankšti. Jis turi nebetilpiuose ir turi keisti kitus rūbus. Tai taip ir žmogaus gyvenimas, taip ir, reiškia, viskas, kas vyksta aplinkuje, turi įėjimą ir išėjimą. Mes kažką tai gaunam ir kažką tai turime atiduoti, kažkokią tai pridėtinę vertę ir kažkokią tai pridėtinę prasmę. Ir mes turim kiekvieną dieną tobulėti, augti, evoliucionuoti ir nebūti tokie patys, kokie buvome prieš metus.